Sveiki vaikai, šiandienos tema ieškome, kiek procentų pakito dydis. Taigi, procentai, kas yra procentai? Jeigu mes, šiaip procentų yra 100. Aišku, gali būti ir 200, ir 300, ir 50, bet šiaip jeigu mes kalbam apie visą visumą, apie vienetą, tai mes sakom, kad 100% įvyko darbo 100%, arba aš gavau 100% pajamų, ar dar kažkas tokio. Tai 100% tai lygu vienetui. Tai yra visai visumai. Vienam, tarkim, aš turiu vieną pieštuką. Jo yra čia visų 100% šito pieštuko. Tai reiškia 100% yra visas vienetas, visuma. Taip? Gerai, toliau. Jeigu aš noriu padidinti kažkokį dydį, kažkokiu kiekiu procentų, man reikia mokėti tai padaryti per tokią formulę. Tarkim, jeigu aš turėjau skaičių A ir norėjau jį padidinti kažkokiu kiekiu procentų ir gavau skaičių B. Tai kaip man apskaičiuoti, kiek aš padidinau tą skaičių? Tai man reikia iš B atimti A ir padalinti iš A, jeigu neklystu. Taip. Ir dauginti iš 100. Čia yra pirma formulė, kai noriu padidinti. Sužinoti, kiek procentų padidinau skaičių. Dabar su skaičiais, su raidėm galbūt ne taip aišku, bet dabar kaip pavyzdys bus su skaičiais. Tai tarkim, aš turėjau 50 kažko, nesvarbu, eurų arba bulvių ir padidinau iki 60, tarkim, vienetų kažko. Koks procentas padidėjo mano skaičius? Kiek procentų padidėjo mano skaičius? Ką darom? Įrašom viską į mūsų formulę ir pažiūrim, kas bus. Gerai, 60 minus 50 padalinti iš 50 ir padauginti iš 100%. Mano atsakymas bus taip, 10 iš 50 1/5 ir 1/5 padauginus iš 100 20%. 20%. Kaip matot, aš taip, jeigu su skaičiatuvais paskaičiuosit, gausit 20%. 1/5 kart 100, 100/5, o 100/5 tai yra 100 dalinti iš 5, gaunasi 20%. Galite patikrinti. Gerai, tai jeigu aš noriu padidinti, kiek aš be padidinčiau, galiu paskaičiuoti procentaliai, kaip aš tai padariau, kiek aš padidinau procentų mano skaičių. Gerai, bet jeigu aš moku padidinti, tikriausiai moku ir pamažinti. Gerai, kaip man tai padaryti? Formulė labai panaši. Jeigu aš turėjau kažkokį skaičių A ir pamažinau iki skaičiaus B, tai man reikia A atimti iš B, padalinti iš A ir padauginti iš 100%. Pažiūrim, kaip tai bus su skaičiais. Taip, formulę užsirašėm. Čia galim netgi parašyti, čia yra padidinam ir sumažinam. Taigi, padidinam formulę, sumažinam formulę. Gerai, dabar aš turėjau 50 ir sumažinau iki 40 kažkokį skaičių. Klausimas, kiek procentų sumažėjo mano skaičius 50? Pabandom, surašom viską į formulę. Gerai, 50 minus 40 ir dalinti iš 50. Dauginti iš 100%. Žiūrim, kas gaunasi. Gerai, 50 minus 40. 10. 10 dalint iš 50. Gaunu 1/5, taip, ir 1/5 iš 100 dauginu, gaunu 20%. Keista, nu gerai. Ar tikrai taip? Jo, vis tiek taip. Tai sumažėjo 20%. Kaip matot,
Labai paprastai formulę įrašus, viską gaunam teisingai. Ar gavom teisingai? Man atrodo teisingai. Čia buvo 1/5 ir čia 1/5. Po 20% ir sumažėja ir padidėja. Labai gerai. Tai kas dar su procentais yra, kokie klausimai dar su procentais gali būti? Procentai, jeigu aš noriu skaičių paversti į procentą, tarkim, 5, noriu sužinoti, kiek tai yra procentų. Man reikia padauginti iš 100. Ir aš gaunu 500%. Ne, matom. Jeigu noriu procentus paversti į skaičių, tarkim, 20%, noriu sužinoti, koks tai yra skaičius. Dalinu iš 100. Gaunu 20 šimtųjų, iš 20 dalinu 1/5 arba 0,2. 20. Tai dar kartą, jeigu noriu skaičių paversti į procentus, dauginu iš 100. Jeigu noriu procentus paversti į skaičių, dalinu iš 100. Ir gaunu skaičių. Čia iš skaičių gavau procentus. Suprantama, ne? Jeigu 1 yra 100%, tai 2 yra 200%. Tai 3 yra 300, 5 yra 500%. Gerai, o jeigu 20% noriu suprasti, tai koks tai yra skaičius? 20%. Tai yra 1/5 arba 0,20. Gerai, jeigu dėl procentų kaip ir išsiaiškinom, ar turit klausimų? Tai gerai, ačiū.